October 6, 2017, Friday, 2017 metų spalio 6 penktadienis, 6 oktobrė 2017 godą pietnica. I leave our courtyard through the eastern exit. Išeinu iš mūsų kiemo per rytinį išėjimą. Vyhažu iš našo dvara čeris vastošnį vyhad. I'll go today to the Jura Pharmacy, which is located in the Vilnius Central Universal Store, and then to the food store Maxima there. Einu į Eurovaistinę, Vilniaus centrinėje universalinėje parduotuvėje arba FCUPE ir užeisiu į Maksimą ten pat. Įdu į Evro aptieku Vilniuskam Univermage centraliniam į Zaidu v produktovai magazin Maksimą tamžą. Agent with a backpack on duty is visible at the very middle of the frame in the light background. Budintis agentas su kuprine yra matomas kadro centre šviesiame fone. Дежурный агент с рюкзаком виден в центре кадра на светлом фоне. Vilnius Central Universal Store is visible on the right of the pedestrian wide bridge. FCUPAS yra į dešinę nuo pėsčiųjų baltojo tilto. Vilnius Kyt Centralinio Univermag vidin pravėjo pešiuchodnumą Bėlavą mastą. Then I missed a female agent immediately. Ir tuoj pat praleidau agentę. Jis ražo prapustil agenšų. Approaching Vilnius Central Universal Store. Artėjant prie FCUPO, padhažu k Vilniuskamu Centralinamu Univermagu. Her legend. Awaiting for someone coming by car to take her. Jos legenda, belaukianti kažko atvažiuosiančio ją paimti. Jo legenda, ždėt kavotas mašinai, kuriai jo vazmiot. And she has as a background large ad important for me that Europharmacy was relocated from this premise to the second floor. O fona jai sudaro svarbus man skelbimas, jog Eurovaistinė yra perkelta iš čia į trečią aukštą. A fon jai sustavlėjo važnąją dėl minę objevlėnėje, što Euro aptieka perinesina atsiūdą na tretį etaž. We will see now if they are ready to meet me. Tuoj pamatysim, ar jie yra pasirengę pasitikti mane. Sičias uvidim, gatovi li ani vstretit mene. Yes, they are, žinoma, конечно. The second one with light pants. Antrasis su šviesiom kelnim, второй в сетлыкштанах, and the third on the left, trečiasis kairėje, третий слева. The fourth, straight ahead, manipulating her left hand senselessly. Ketvirtoji, tiesiai priekyje, bet tiksliai manipuliuojantį kairę ranką. Четвертая, прямо впереди, бесцельно манипулирующая левой рукой. Europharmacy, Eurovaistinė, Euroaptieka. Someone is close to my right shoulder. Kažkas prie mano dešinio peties arti. Kto-to rядом с моим правым плечом. He retreated to pretend to search for some drug, according with his legend.
Jis pasitraukė apsimesti pagal legendą kažko ieškas, o natašol įskat čivota po svajai legendė. He is here again. Jis ir vėl čia, o napėt tut. Don't be so nervous. Nesinervink, nenervničiai. He is on the left already. Jis jau kairėje, on žaslėva. Suddenly a disguised policeman. Aiškiai persirengęs policininkas, jam napirėdėtai policijskiai. Leaving Euro Pharmacy. Išeinu iš Euro vaistinės, uhažu iš Euro aptiekį. Really he would purchase something? Negi tikrai pirks ką? Točno li kupit štonibūt? In the meantime, that long-haired girl is pretending to wait for someone right at the same strange spot again from which she moved just I came here and has been strolling behind my back. Tuo tarpu ta ilga plaukė apsimeta kažko laukianti vėl tame pačiame keistame taške, iš kurio buvo pajudėjusi paslampinėti už mano nugaros man atėjus prie kystalio. Atadlina valosia dievuška pritvarėjaca būtta kavota ždėt, točno apet na tom že samom mieste stranam, gdė įstajala, kada ją padašol iššio tolka k prilavku, į atkūdą ana pašla pabradyt za mojej spinoj. He bought nothing. Also could. Nieko nepirko, nors galėjo. Nikupil ničivo, chatia mog by. Does know what to play now further on. Nežino, ką dabar vaidinti. Nežinai, što teперь играть. I stay on the spot since I have not to look following him. Lieku stovėti, nes netikslinga atrodyti persekiotoju. Остаюсь постоять, потому что нецелесообразно выглядеть преследователем. He found an excuse to stop. Surado dingstį sustoti. Он нашёл предлог остановиться. I'll stop for a while once again. Taip pat vėl pastovėsiu. Тоже опять постою. However, no need to stop. Tačiau kaip tik nėr ko stovėti, однако как раз нечего стоять. Ground floor, pirmas aukštas, pirmas etaž. Food store Maxima, maisto parduotuvė Maxima, produktovė magazin Maxima. 10 minutes later, prior to leave Vilnius Central Universal Store. Po 10 minučių prieš paliekant vcupą, spustę 10 minut uchadę iš Vilniuskavo centralinio univirmaga. Some drunk agent Russian tried to intimidate me just now, having approached me from the left. Išgėręs agentas rusas, ką tik gazdino mane priejus iš kairės. Padvipivši agent ruskiai, tolka što pugal mane padaidę slėvą. But here is someone else instead. Bet čia jau kažkas kitas. Но это уже кто-то другой.
additional signal by blowing his nose. Папилдома сигнал иссишнипштант. Дополнительный сигнал сморканием. Yes, I see. Matau, вижу. Pedestrian white bridge again and tower of my living house. Vėl pėsčiųjų baltasis tiltas ir mano gyvenamo namo bokštas. Опять пешеходный белый мост и башня моего дома. First of all, agent comes to collide with me. Пирма, агентас атейна сусидурти. Во-первых, агент идет на столкновение. Why does he suffer so much? Jis taip kenčia. Он так мучается. Second, agent is occupying quite an expected point. Antra, агентас užėmė gan netikėtą poziciją. Во-вторых, агент занял довольно неожиданную позицию. Simply strolling, šiaip pasivaikšto, просто прогуливается. But there is nobody on the bench anymore. Tačiau ant suolo jau nieko nebėra, но на скамье уже никого нет. Likely, it's just that guy retreating leftward so strangely by the very edge. Tikriausiai tai būtent tas vaikinas tolsta kairien taip keistai prie pat krašto. Видимо, это именно тот парень уходит влево, так странно, по самому краю. By my house, приманному, у моего дома. Someone follows me accurately. Kažkas tvarkingai ateina iš paskos. Кто-то аккуратно идет следом. I was ready to face him turning right toward me. Buvau pasirengęs, kad pasuks tiesiai į mane. Я был готов, если бы он повернулся прямо на меня. Thank you for watching. Share my channel. Ačiū, kad žiūrėjote. Dalinkitės mano kanalu. Спасибо за просмотр. Делитесь моим каналом.